Gerai. Sveiki, bičiuliai. Šiandien šitas video galbūt gali būti ir toks ne kaip ir video, bet aš noriu pasakyti šiandien video tema ir šitą prakeikta Roblox'o moderacija. Tai va, tarkim, čia yra šūdina merga, ne? Jei aš jai padarysiu, va šitaip, tai va, bam, aš gausiu baną. Čia tai logiška. Bet jei tu tipo, va, ta merga parašė, who can help me get alchemist? Jei tu tai parašytum kažkiek tai 100, nu ne 100, bet kokius 3 kartus, jau yra šansas, kad jūs užbanins. Jau yra šansas. Nes mano draugas vakar gavo baną, užvakar gavo baną, tik dėl to, kad jisai 5 kartus parašė per Blox Fruitus, kad jisai norėjo gauti būdą reidą. Jo. Nu tai tik tai 1 kartą gavo baną, jo. Jisai tada, kai jo akauntą unbanino, jis pažeidė tik tai kažkur valandą. Ir jį vėl banino dėl to, kad jisai rašė please būdą reid. Vėl dienai banino. Suprantu, Roblox'o moderacija, nu, kartais jinai normali, kartais jinai gera, bet kartais jinai gali būti šūdas. Vat vareliai. Įsivaizduokit, kad aš esu Roblox'o moderacija. Ir čia yra normalus servas. Vat įsivaizduokit, čiuvas, kuris... Palaukit, čia kažkoks gojus pas mane atėjo. Eik šikt, supranti? Gerai, tai tarkim, tie čiuvai, kurie yra greitesni, ir kažkoks nubas jūs pareportina, kad jie yra greitesni. Roblox'o moderacija tokia. Jie ateina pas tos gaidžius ir tada jūs brutaliai numes iš pasaulio. Tik dėl to, kad jie speed hackina. Tipo. Bet jie tiesiog pasiėmė kažkokią tai šūdiną pirštinį. Pavyzdžiui, dabar, jei mane pareportins kažkoks nubas, kad aš jį nuslepinsiu, tik dėl to, kad aš turiu one shotą, tai tiesiog nelogiška. Mane užbanino dėl to, nes aš per The Strongest Battlegrounds kažką pribaiginėjau, nes jisai mane užkniso. Kai tik mane 1 kartą nužudo, jau turi daryti kažkokį tai L emociją arba kažkokį tai emociją. O vat aš, kai jį nužudau, jisai sako spammer, nors aš ant jo darau kažką labiau skillful negu jo spaminimas. Tai, žodžiu, Roblox'o moderacija turi tokią problemą, kad jai nerūpi, kokia situacija yra. Jai tiesiog rūpi, kad, nu, tipo, pavyzdžiui, gauna daug reportų, kad kažkas, nu, yra, tipo, geresnis per geimą. Va, tipo, tas killstreakas. Matot, jisai turi 2 killstreaką. Tai tada kažkoks nubas jį pareportina ir aišku, reportina tą killstreaką, nes jisai yra profiškesnis. Nu va, matot. Aišku, Roblox'o moderacija kartais susifeilina ar daro tokį pat šūdą, kaip aš ką tik susifeilinau, bet ir šitas durnius nukrito, gaidys. Tai supratot, ką tai reiškia. Bet, vams aš dar parodysiu labai gerą pavyzdį. Ką čia aš norėjau sakyti? Realiai, va, aš tipo esu reasonable čiuvas, kuris turėtų gauti baną. Aš tas čiuvas, kuris turėtų gauti baną, ten visas šitas servas yra Roblox'o moderacija. Ir manęs niekas negali dabar pribaigti. Nes Roblox'o moderacijai tiesiog nerūpi. Nu va.
tiesiog, ar čia sąžininga? Vat ir mano draugai gauna baną dėl kažkokio šūdo. Ir aš matau, kad random žmonės, kurie nieko nepadarė absoliučiai, jie gauna baną dėl to, kad jie yra geresni už kažkokį tai durnį. Nu va, kaip matot, tas killstreakas manim naudojasi. Tai va čia dar yra pavyzdys, kaip kažkokie idiotai naudojasi hakeriais, kad jiems labiau pasisektų. Nu va, jūs matote tą 6 killstreaką. Jisai tuoj gaus 10 killstreaką tik dėl to, kad jisai svaido žmonės į mane. Taip, tai nesąžininga. Vat, jei aš tiesiog bam, nu aišku, jam koks skirtumas, nes jisai jau gavo savo potencialą. Nu va. Tai dar vienas dalykas, ką aš norėjau paminėti, tai yra tiesiog... Ką aš dar norėjau pasakyti? Taip, Roblox animacijos. Tai jei aš nueisiu į YouTube, ja? Ant mano For You page'o yra kažkokios 2 Roblox animacijos. Nu viena. Bet tos animacijos yra būtent sus. Thumbnailai tai yra labai sus. Bet pats video tai yra grynas šūdas. Bet čia YouTube problema. Bet Roblox'e. Čia tas pats prie moderacijos. Kodėl jei kažkas tokią animaciją padaro, Roblox'as negali tiesiog to čiuvo užbaninti. Nes realiai, tai jau yra gryna nesąmonė. Jau užkniso visus matyti. O kurmi. Kad kažkoks durnius ateina ir padaro kažkokią tai šlykščią animaciją, kuri kažkaip atsiranda ant kiekvieno For You page'o, bet niekas jos nenori matyti. Tai va, čia realiai pagrindinė mano tema, apie kurią aš kalbu. Vagi mane tai šitas durnius pribaigs, bet koks skirtumas realiai. Tai pagrindinė šio video mintis yra Roblox'e. Gerink savo šūdiną moderaciją. Ir Tencelį, jei tu šitą žiūrėsi, nerfink šukučių. Nes jau mane užkniso matyti, kad kiekvienas šitas šukučių useris yra... Nu va. Vat čia realiai. Čia realiai Roblox'as. Čia kažkas, kuris tiek stengiasi ant savo progreso. Bet ne šitas gaidys iššukučino. Tai yra užbanino. Ir tada Roblox'as toksai, ne, eik šiknon, aš nieko blogo nedariau. Jo. Tai va. Čia vienintelis dalykas, ką aš noriu pasakyti. Ponas Misteris naują video kėlė. O, kurmi. Dabar man jisai rašys, kad aš jį copyrightinu. Gerai. Ponas Misteri, jei tu tai žiūrėsi, aš tavęs necopyrightinu. Aš net nežinau, kad tu tą video kėlė. Aš tiesiog šitą. Aš tiesiog norėjau padaryti video apie šitą prakeikto Roblox'o moderaciją. Aha, tai ponas Misteris apie green screen'o vaikus. Visai normaliai. Bet jo. Pagrindinis dalykas šiandien tai yra Roblox'o moderacija. Ir manau, kad aš jau čia savo nuomonę baigiau. Rašykit komentaruose, jei jūs su manim sutinkate. Arba tiesiog su kuo nesutinkate. Arba atvejus, kur Roblox'o moderacija jums tiesiog buvo nesąžininga. Dar vienas atvejis, kur Roblox'o moderacija buvo nesąžininga. Čia buvo mano draugas ir su savo draugu, ar ten, nežinau koks skirtumas. Bet jisai žaidė Blox Fruitus, ne?
Tipo tada jo draugas tipo sakė, bloksfruitai tokie neįdomus, jie toks šūdas. Nu, man bloksfruitai irgi nepatinka. Kitą dieną jisai pasikraino tiek daug ir tada šaipas iš mano draugo, kad jisai yra mažesnio levelio negu jisai. Taip, jisai per vieną dieną, jisai tiesiog jį tada raustino, jam jau turėjo baną duoti, nes jisai buvo toksik. Ir tada jisai šaipėsi iš to, kad mano draugas prašė būdą reido. Ir spėkit, kas gavo baną. Mano draugas gavo baną. Taip, o ne tas durnelis, kuris toksai buvo. Taip, va čia yra Robloxo moderacija. Tai va, čia aš jau savo video baigsiu, nes aš nežinau. Aš aišku galėčiau kalbėti ir ilgiau, bet aš nenoriu daryti tokį jau velniškai ilgą video. Pala. Man reikia rasti thumbnailą. Oi, kurmi. Nu, tai jo. Jo, čia mano nuomonė. Ir ačiū, kad žiūrėt. Su jumis buvo ponas Impostor. Subscribinkit poną Mystery ir mane. Jei jums aš patinku. Ir viso gero.